Sveiki, žmonės. Šiandien parodysiu, kaip reikia gražiai nupiešti žmogų ir kaip jis turi atrodyti natūraliai. Ir pamatysite, kokie yra būdai, kaip gražiau, geriau nupiešti. Ir dėja, šiandien bus vlogas beveidis, be jokio, sakykime, kažkokių veido bruožų. Ir aš norėjau pasakyti, kad bandysiu piešti arba žmogų, arba žmogbeždžionę. Tikiuosi, daugiau nupiešiu žmogų, negu panašesnę į žmogbeždžionę. Taigi mes galime pradėti piešti. Ir mes nusipišėme galvelę tokią, ne? Ir va. Ir jau kažkaip čia plaukeliai būna. Ir kaklas. Ir mes piešiame toliau tokį dalyką, paskui kojas tokias išvedame iš gyvūnų. Ir ar matote, kaip atrodo tikroviškai? Nebereikalo mama sako, kad gražiai piešu. Šitas pieštukas labai geras, matote, tiesiog super pieštukas, neturiu žodžių, tikrai baigė biškį. Tai gerai, čia bus tas, kas čia bus, tas, nežinau, kas čia bus, ir plaukai, tie, ausis, čia nežinau, čia ne žmogus, kažkoks dramblys išėjo. Jau mes pasižiūrėkime, kur čia geriau kažką atrasti, kaip nupiešti. Mes bandykime, o, čia labai gerai, mes bandysime nupiešti tokį, kaip tokį nupiešti, ne, žmogus, toks, ir galvelė, dėželė ant galvos, ir čia jo rankas laika, kita ranka vėl taip, lyg tai susirangęs, ir čia tas rankas jo, paskui taip ta koja liktai, persimetas koja ant kojos ir matote, kaip gražiai atrodo, tiesiog žmogus, ta plaukus, dadėkime ausijas kokias, ausėdės gražios, kaip gražiai atrodo, beveik taip pat tikroviškai. Nu gerai, pasižiūrėkim kitą, pasižiūrėkim ką nors gražesnį ir kol kas, va, šitas jau geriau bus, šitą vyrišką nupiešti. Bus jau pats grožis, ar šitą ilgą plaukį, kažkokį žmogų liktai panašų. Ir mes raukšlės pridėkim didelės, pridėkim nosį, pridėkim barzdylą kažkokią, barzdą noriu pasakyti, lūpas įtaisykim, akis, ne toks jau gražuolis tėtų atrodo, daplieškim plaukus kažkiek. Ausis tos ir dar kažkiek tų plaukų. Nežinau, kažkaip čia įdomi gaunas. Ir kito žmogų. Pripieškime. Nuosis tokio tiktai. Į tą pusę pavirtas. Kas per grožis, ne, jūs neatsistebėte. Paliksite dailininkai po šio video tikrai. Labai tikroviški, nuostabus. Leiskite rankai paklaidžyti į šalis ir į priekį ir atgal. Mus to dar reikia praktikuotis. Nežinau, kažkaip čia keistai gaunas. Gal pažiūrom, palauk, dar rankelį. Jo, kokią dar pabandykim nupiešti tokį. Tas jau bus tikroviškas, dar tikroviškesnis. Žmogų. Bus žmogus žmoguje, jukauja. Ir toks. Ne, čia jau biš persitengiau. Kas per grožis, ne? Ir jūs ar taip mokėtumėt gražiai nupiešti, kažin. Ir piešam. Ir tikrai, žmogus panašus į žmogų beveik neatskirsite. Kas per grožis. Sekite, kaip aš gražiai piešu.
Niekas taip nemok gražiai piešti. Tai va, matėte, reikėtų dar pasibandyti, kas per grožis, kas per kas. Dar noriu pažiūrėti, kas čia esu nusipiešęs tokį. Kažkokiu čia dar pabandysim kažką papiešti. Ir šitas žmogus, kaip jis atrodo? Jis atrodo toks žmogus kažkoks. Biškia ausėlis, biškia plaukai, ne? Ir su tokiom akim kažkokiam įdomiam. Nežinau. Biškiai nenusisekė, nesvarbu, reikia svarbu bandyti. Gal atrasit savo talentą, toks žmogus, paskui piešam tokį ir tokį, ir tokį, ir tokį, ir nosis, ir burna. Ačiū biškiai vėl kažkaip keistai. Toks, akis, tai antakiai. Tai va, aš pabandysiu dar kažką čia papiešti. Kažką gražesnio. Va, dar atradau vieną tokį. Taip, čia nupiešti nors tokį žmogų. Neturi žodžių. Kur čia tu sėdėjau? Tuoj pažiūrėsim, palaukit, tu idėjo kažkokiu. Pavyzdžiui, šitą žmogų kaip reikia nupiešti. Va, tokį žmogų, piešam taip, piešam ir čia piešam, kaip tikroviškai, ne, kas per nuostabus paveikslas, tai kaip iš nuotraukos atrodo, tai tiesiog aš neturi žodžių, toks grožis, kad visiems patiks. Nežinau, kaip tas mano piešimas, nepamirškit komentarus parašyti, ar patinka jums, kaip aš gražiai piešu, ar jūs mokat kažin gražiau nupiešti. Nu va, tai va, čia ir grožis, čia jis gal menas, menininkai biški ir pakvaišė, tai kažkas panašaus čia. Kaip nupiešti motrišką, motrišką reikia nupiešti, motrišką, ne? Piešam tą motrišką. Ir kas čia bus iš jūs? Jak bus kažkokie? Čia bus jau krūtinė, ne? Motrišką kaip nupiešti. Nužius rankytis. Kojas turulis. Na, kas čia dar turėtų būti? Nežinau, kas čia turėtų būti. Kaip nupiešti, kažin, tokį dalyką. Tokį dalyką, neaišku, kas čia per dalykas. Tai va. Piešam, dar kažką galim papiešti. Žmogus koks nors, kaip atrodytų toks žmogus ir toks ir akis gražius, antakėliai, ausytės, plaukai, visada reiks būti gražiai, gražus plaukai turi, plaukai yra viskas, kai yra viskas, labai šypsinėlė kokie bus, ne? Kad čia nusis da. Tai va, mes piešam. Ai, kas čia bus, biškiai kojus, taip keistai išėjai. Rankos, ai, vėlma, jau piešu, tiesiog į 2 į 1. Taip jau gaunas. Nežinau, dar reiktų pasimokinti. Reikėt biškiai. Įgūdžių, kad dar netobulas, dar trūksta iki tobulumo. Dar niekada nėra vėlų mokytis, bet ir tobulumų ir ribų nėra, kaip sakant, ne? Ir tikiuosi, jūs kažko išmokote, kaip tas žmonės piešti. Ir tikiuosi, buvo labai naudingas šitas video. Ir nežinau, šitas kažkoks, ne taip gal piešti reikėtų.
ne koks išėjo žmogus. Tai va, dar pažiūrėkime, kaip čia reikia nupiešką, nors kur be piešką, nebėr kur be piešti. Ne, nežinau, čia pieškim, čia piešiu iš dabar, ne? Bet trintuko neturi dėje, nu ką padarysi, ką padarysi. Palauk, moteriška, kaip reikėtų nupiešti. Tokia. Palauk, čia būtų akis, čia būtų blakstienas ar antakiai. Čia dar kažkokie būtų. Nežinau, čia jau raukšlis mūsų tikriausiai. Raukšlių neužmirškit moteriškom piešti. Svarbiausia raukšlis, ne, jokoj. Nėra tik svarbus raukšlis, burna kažkokia, nosis, kaip nosis piešti. Nosį nežinau, akis. Ir plaukai, svarbiausia ir plaukai, aišku, ausis da svarbu. Plaukai, vienas svarbiausių dalykų. Ko mes dar čia pripiešime? Pripiešime mes kūną, kojas. Čia papus, kaip čia vadinas tokia. Gal čia taip nereikėtų ryti. Tai va, mes dapiešime. Ir čia sakau, grožis galvomas. Grožis. Neturiu žodžių, turėtų jums patikti tokie dalykai. Toks tas piešimas, tai va, aš nežinau daugiau, ką jums parodyti. Čia dar matau kažką galima papiešti. Tai aš jums lankstysiu, kad jūs matytumėt, kas čia yra. Tai va, tai mes dar ką nors. Kaip nupiešti šunį, kaip reikia nupiešti šunis, toks. Toks ir su dviejom ausytė mane. Tai tikras šuniukas, mūsų gražuolis. Keturiom kojom, uodegytė. Matote, koks svarbiausias plaukai, kaip sakau. Apžėlęs šuo, į kirpyklą reikia jį vesti greitai. Bet kas jį geriausiai, galite susišukuoti šitą šunį. Kojas irgi apžėlusis, viskas apžėlis. Nu, ką čia dar jums parodyti? Kaip nupiešti katiną, ne, kaip katiną piešti. Katins bus toks štai. Mažas ausytės, daug plaukų. Toks. Ir toks. Ir čia bus katinukas mūsų. Katinukas dideliom gražiom akim. O koks gražuolis, ketas ir kaip nupiešti karvę, ne? Karvė jau gali būti sunkiau, karvė turi ragus, karvė turi ausis turi, karvė turi burną, karvė turi plaukų, turi kojas, keturias kojas, rankų neturi, taip jo, turi uodegą, turi tiešmenis, visada papus išpieškitus, tiešmenis, sakykim. Ir jei reikia melštą karvę, žinot, kiekvieną dieną tus papus ten tampyti, tai jau nėra toks jau malonums, sakyčiau, yra ne kažką, sakyčiau, nu tai va, tokia karvė mūsų, ne, ką dar norit kaip. Kaip nupiešti kokį zebrą? Nu, zebras bus va toks, ne? Kažkas čia biškį nenuvyka biškį, tas mūsų zebriukas toks, kažkoks bus biškį keistas, ne? Keistas zebriukas. Ir bus jums, jis dviejų spalvų turi būti, baltai juodas zebras ir... Dabar tiksliai negaliu pasakyti, kaip tai zebra atrodo, nu kažkas panašaus į tokį. Tokį zebriuką. Kas čia yra, čia neaišku. Nu čia jau, nu va, tai va, tai biškiai jau nebėjim suprasti, kas čia ir kur. Dar aš pabandysiu kitą papieškim. Kaip nupiešti kokį dviratį nupiešti. Dviratis toks rėmai, ne, ragai bus. Ragai bus, vos nepaskiau uodegą, čia ne uodegą, čia bus bagažinė, ne,
Nu, kokia čia ta konstrukcija to dviračio, aš dabar nebežinau, kažkur sėdynė. Sėdynė, ratai. Ratai antras. Ai, ta bagažinė čia kažkaip. Nu ir tas mūsų dviratėlis toks. Visai naujoviškas, gal ne taip dviratė. Gal dviratės būtų ištekęs, kad būtų toks ragai, tekinys, dar vienas. Dar vienas ragai, bagažinė, ne. Bagažinė ir sėdynė. Va, čia yra ir dar lempos. Lempos, dviratis, bike. Bike, ne, ir dviratis. Tai mūsų dviratis. Kau, šaunus dviratis, tai net ir žodžiu. Nežinau, ką dar galim nupiešti. Ką galim nupiešti, tai iš nežinau. Galim nupiešti mašiną. O, mašina jums patiks. Tikrai jau moku mašinas piešką, jau ko. Niekas taip gerai nemoka mašinų piešką kaip aš. Ir tekinukai keturi. Ir kaminas, neužmirškit kaminą. Lempas. Gale lempas. Tai va, tas bus mašina. Mūsų mašinėlė. Nežinau, jums patiks šitą mašinėlę. Ir kaip nupiešti kokį pastatą. Pastatą kaip nupiešti. Pastatas ir dar pastatas ir langų daug. Nu, arba kaip nupiešti trobą geriau. Geriau bus troba. Čia bus trobelė mūsų. Čia bus langelis. Kur tas langelis? Vienas langelis, antras langelis. Dar čia koks langelis. Tai va mūsų troba, gražuolė troba. Ir kaip nupiešti, kaip spintą. Spintą nupiešti. Va, tokia spinta, dviejų durų. Ir dar gale kas nors. Nežinau, jau trijų durų išėjo spinta. Kaip nupiešti fotoaparatą. Fotoaparatą nupiešti iš vis labai lengva. Čia va tokie. Nu, kas šitas du, šitas gal nereikalingas. Piešam. Koks mūsų gražuolis fotoaparatas, ne? Nu, neturi žodžių, čia ir šedevras. Čia ir šedevras, ne piešinys. Ir tai va, mes galim daug ką pasimokinti, nes iš tokio profo mokintis kaip aš, tas yra labai jums šaunu. Ir prašom pakomentuoti, parašyti kažką komentarus, galit pamokyti, kaip reikėtų piešti, kaip nepiešti. Tai va, dėkui, kad žiūrėjot. Nu, iki kito. We'll be right back.